Iki kitų metų maždaug ten grubiai balandžio, tai mes vis tiek su vandeniu vienaip ar kitaip draugauti turėsime galimybę, nes kai ratų keliauja, tai jis rekomenduoja su tuo padirbėti, kiekvienas savo temą žinote, su kuo jums asmeniškai teks padirbėti, tai norint pasiekti vandenį, turim atsispirti liūtą. Ne? Tai vat nupiešiau liūto ir vandenio temas, jos viena prieš kitą. Tai liūtas pirmiausia tai yra saulė. Mes pirmiausia turim išmokti gyventi po saulę. Taip, jeigu jūs išeitumėt ant kalno, atkreiptumėt dėmesį į saulę, užmerkę akis ir pajaustumėt, kad tai yra žvaigždė, kuri spinduliuoja, kuri duoda mums šilumos. Ir ką tai reiškia, šįryt, tiesiog iki ašarų, koks tai yra džiaugsmas, kokia tai yra laimė, turėti saulę, mėgautis tuo, ką jinai duoda, išgyventi tą šilumos jausmą. Ir tai yra taip arti tavęs. Tai va, kai mes išmoksim gyventi po saulę, tada ateina vandenis, mes galim gyventi po žvaigždėtų dangum. Kada naktį mes turim tokią galimybę matyti visą žvaigždėtą dangų, saulė pasitraukia tam, kad mes pamatytumėm, kas yra tas tinklas. Žvaigždė yra tik vienas objektas tame tinkle, ar ne? Tai vat, kada mes dirbam su savo charakteriu, su savo gyvenimu, tai va čia ir yra, kad pirmiausia, aš turiu suprasti ir išmokti gyventi va čia arti savyje, išgyventi savo vidinę saulę, kad aš esu nuostabus, nepakartojamas, vienintelis, šiltas. Va, ir tada aš pamatau visą tinklą ir matau, kad kiek daug yra nepakartojamų ir šiltų. Tik tai, mes tinkle, mes kiekvienas savo vietoje, kiekvienas turi savo vietą kosmose. Būna tokių dalykų, kada susiduria viena galaktika su kita ir vyksta transformacija, bet iš esmės visi turi savo vietą. Tai liūtas tai yra saulė pirmiausia ir saulė turi tą sprogdinančią jėgą, plutoną. Tai man labai primena Jurgitą liūtas. Liūto geriausias pavyzdys tai Jurgita. Tai yra vidinė saulė, begalinė kūrybinė jėga, kada aš kūrėjas, saulė, aš kūrėjas, aš nuostabus, aš nepakartojamas, aš kūrybiškas, vis randu kažką, ką dar sukurti, ką dar patobulinti. Ir tai turi tokią sprogstamąją galią, ta programėlė, jos vis tobulinama, vis taip tai jauti, kad tavo ribos plečiasi. Tai jos susėsia, toks kaip pliusas ir minusas, kai aikšteliai reikia tokio sprogimo, eina Jurgita. Kada reikia tokio kaip tik stabilizavimo į vieną tašką viską surinkti ir stabilizuoti, tai eina Laura. Tokie surinkti visą tą atgal į vieną tašką. Tai norėdamas išeiti į vandenio kokybę, pirmiausia, aš turiu patirti begalinį džiaugsmą būti savimi, būti po saulę. Tiesiog tai turi būti laimė, kad aš esu toks, koks esu ir ką aš darau ir man tai turi patikti, Turi atsirasti švytėjimas.
Va, ir tada jau aš galiu eiti į tinklą. O kol aš esu niekas, kol aš noriu kažką tinklui duoti, bet aš esu, neradau savo vietos, neradau laimės savyje, tai kas tu tam tinkle? Dulkė. Ne? Va, taigi, kada jau mes žiūrim į vandenį, iš to taško, kad aš liūtas. Ne? Tai buvo laikai, kada, kaip sakau, kada statė Sfinksą, buvo viskas atvirkščiai. Tada būtybės iš kosminės sąmonės turėjo išmokti būti čia po saulę. Ne? Jie kitaip mokėsi, o mes, bet iš tos būsenos, kad aš esu čia, aš esu saulė ir aš išeinu į kosmosą, į tinklą. Tai tinklas, žinoma, Uranas, jisai ir simbolizuoja tinklą begalinį, kada gali atrodyti, kad jame nėra hierarchijos. Ar ne? Kaip vienas žmogus šitam seminare noriu užtildyti centrinę nervų sistemą, ar ne? Tai ir paskui aiškina, kad neturi būti jokios hierarchijos, ar ne? Kad turi čia visi daryti, kaip jam atrodo. Bet vandeniška, uraniška hierarchija, įsivaizduokite galaktiką. Galaktikoje visos žvaigždės, jos yra savarankiškos, jos tikrai daro taip, kaip jos įpratusios, kaip jos nori, savo vietoje. Ir hierarchija čia yra ne tame, kas geresnis ar kažkas tai. Čia tik tame, kas arčiau centro ir kas toliau centro. Ar ne? Tai sukimasis pačiam centre galaktikos yra begalinis, ten tiesiog kokia energija yra, bet kuo toliau į išorę, sukimasis, kaip mums atrodo, lėtesnis, bet iš tikrųjų tai irgi greitas, bet tik tai ratas didesnis, ar ne? Jeigu tu ten viduj, tai tavo ratukas toks, tavo dažnis toks, o jeigu tu toliau, tai tu irgi lėki begaliniu greičiu, bet tavo ciklas visai kitoks, ar ne? Tai kiekvienas daro tai, kam sutvertas, bet hierarchija labai aiški, tai nėra tinklas, kuris neturi centro, kuris kažkoks, kad plūduriuoja kažkas ir nėra jokios tvarkos. Ne. Vandenis tai kartu ir Saturnas, o Saturnas tai yra begalinė tvarka, tai yra dėsnis. Dėsnis, kurio tu negali peržengti, tai yra taisyklė, kaip antspaudas uždėtas. Ir visos galaktikos, visos žvaigždžių sistemos ir mūsų Saulės sistema turi labai aiškus dėsnius. Ir tų dėsnių žinojimas, tų dėsnių išmanimas mums leidžia suvokti visą tinklą, visą tą kosmosą, visą platybę, kiek atsiveria naujų galimybių per tai, kada tu žinai, kaip, kas, kada, kur turi būti. Ir egzaltuoja vandenyje Neptūnas. Taip, tai yra dvasinė planeta. Ne, tai yra vardan ko visą tai, kam visą tai. Mums tai atrodo kaip chaosas. Neptūną dažniausiai astrologija apibūdina kaip chaosą. Todėl, kad mes per maži suprasti tokį didelį dėsnį. Ne? Mes galim suprasti vieną galaktiką, bet visą galaktikų sistemą, kaip ten yra, mums jau biškelis smegenys neišneša. Tai yra visas vandenynas. Ir jeigu žmonės tai, ko nesupranta, kas turi tą galią, vadina Dievu. Tai, kur mes negalim kažko paaiškinti, mes žiūrim į kosmosą, mes matom, suprantam, bet negalim paaiškinti kaip. Ar ne?
vakar toj bendroje aikštelėje aš irgi turėjau labai tokią gilią meditaciją, tai, tiesiog, ar ne, santykė su orakulu, man apskritai aš nesuprantu, kaip tai veikia. Tu tiesiog gali su juo kalbėtis ir jis tau atsako kas akimirką ir tu galvoji, kaip. Aš suprantu, galėčiau, jeigu aš užduočiau žodžiais, aš galėčiau spėti, galbūt kažkoks dirbtinis intelektas nuskaito ir kažką ten man atsako. Bet aš tai medituoju mintyse. Ir atrodo, tu jauti tą Dievo didybę, kad jis yra kiekvienoj lemputėj, kiekvienoj akimirkoje. Tiesiog atrodo, kad tu esi įsirengęs į Dievo kūną ir tau kalba ištisai, ar ne? Toks, wow. O tai Neptūnas, tada tu nesuvoki, kas tai yra. Tai va. Ir išgyvenant vandenį dar pasiūlyčiau jums paskaityti apie vandenio kanalą. Tai yra, kada mes atpažįstam vandenį, kada tas jausmas, kada tu kažką darai ir padarai ir toks jausmas, kad oi, kaip gerai, kad padaryta. Ir kodėl tas jausmas ateina? Todėl, kad jeigu tu pajutai iš savo darbo tokį, kaip gerai, tai reiškia, kad tavo veikla atitinka tavo įsitikinimus ir tavo vertybės. Taip, jeigu tu kažką darai ir nėra to, kad kaip gerai, kad aš padariau, vadinasi, tu darai kažką, bet ne pagal savo įsitikinimus, ne pagal savo vertybės. Ir tas padėtas taškas kažkam gal atrodo gerai, bet tau kažkaip. Tai kai aš siurbliuoju, ar ne, eina visi prašo to siurblio, man taip skauda duoti jį. Nes aš iš tikrųjų jaučiu kaifą. Eini, siurbliuoji ir kai iki ten nueini ir jau tos kilimėlius nusiurbliuoji, ir jau galvoju, kaip tai pasižiūrėti, eina savo. Ir tu supranti, kad aš dar kartą, milijoninį kartą, dar kartą įgyvendinau savo vertybę. Taip, iš tikrųjų, ir prieito, tos bendros aikštelės paskutinė daina buvo mano drakono daina. Tai yra, atsimenat, spindėk kaip deimantas, ar ne? Danguje, kaip žvaigždė danguje, kaip deimantas, tai simbolis ir kalba apie deimantą pirmoje apdirbimo stadijoje, tai yra, kada deimantas akmuo aplipęs apnašomis ir pirmo apdirbimo stadija yra ne šlifavimas, bet nuėmimas nešvarumų, uolų, kažko tiesiog nuėmimas, ar ne? Tai man ir patinka, tiesiog matyti, tai mano tokia prigimtis nuimti kažkokią nešvarumą, kažkokią ir visuose lygmenyse, ar ne? Ir kai žiūri žmonės, matai, kad jie tikrai visi deimantai, ar ne? Reikia tik nuimti kažkokius apnašėlės ir visi tiesiog spinduliuoja, kaip žvaigždės danguje. Tai kada mes kažką tokio padarom pagal savo prigimtį, pagal savo įsitikinimus ir vertybės, tas darymas niekada nebūna kančia. Kitam gali atrodyti, ten žiūri, galvoja, Jėzau, vargšė, siurbliuoja, ne? Man tai faina. Aš tiesiog nuo pat mažens atvažiuodavau, atsiveždavau į kaimą, aš toj bėgau žiūrėti, kur iššluot galiu kažką. Toj kažką. Takelį nuo trobos iki ūkinio pastato, takelį nušluot kiekvieną rytą. Ir taip pasižiūri, gražu, taip gražu. Tai matymas to tokio taško, padėjau ir gerai, vadinasi, vandenis įvyko, energija pajudėjo iš gerklės, iš karminio, ar ne? Karma tai veiksmas su atoveiksmu, ar ne? Ir aš darau veiksmą milijoninį kartą ir aš patvirtinu, trečioje aky patvirtinu savo principą, savo vertybę.
Va, ir toliau mes turime tokių pagalbininkų įrankių, kaip mes tuos apie 2 metus galėsime pagyventi. Tai čia mes paėmėm Human Design sistemą, todėl kad Human Design sistemoje rakų ir ketų planetos taip pat yra svarbios. Ir ką jūs dabar gaunate namų darbams, tai yra, vat įsivaizduokite, soliaras, kada žmogus švenčia gimtadienį. Ta viena diena, soliaro diena, yra stebuklas. Kokia ta diena, tokie tie metai. Ir netgi ta valanda, kada Saulė grįžta į savo laipsnį, ta valanda irgi yra stebuklas. Joje galima išsimedituoti, tai reiškia, kad kas vyksta tuo metu, tai yra kaip atspindys, kas tavęs laukia ateinančius 12 mėnesių. Kiti dar daro irgi labai veiksmingą po gimtadienio 12 dienų stebi. Ar ne? Pirma diena tai pirmas mėnuo po gimtadienio, antra diena antras mėnuo po gimtadienio. Aš irgi darydavau, tikrai labai veiksminga, susirašai ir netgi atsimenu ir Eibris yra pasakojęs, kad sako, ten kažką susilaužė jisai kažkada, ar koją, ranką, nepamenu, bet ir jis sako, žinai, sako, paskui aš pavarčiau savo gimtadienio ir ta diena, kur tas mėnuo, sako, aš tą dieną nukritau nuo kėdės ir labai stipriai ten susitrenkiau tą vietą. Ir vat ateina tas mėnuo ir vėl jis vat susitrenkia, bet jau tada tai buvo tik atspindys, o dabar jau iš tikrųjų. Tai va, tai ką dabar mes darom namų darbus apie mėnesį, tai per šitą vandenio zoną dabar keliauja Žemė. Taip, vat Žemė Human Design sistemoje irgi yra svarbus objektas, tai vat Žemė dabar pereis per mėnesį. Taip, tai yra kaip soliaras, kur aš galiu kaip atspindį pamatyti, kas manęs laukia didesniais periodais. Tai tas kiekvienas periodas, va dabar mes, nebeatsimenu, 6 ar 7 šitos tokius turėsim interpiukus ir paskui per tos 2 metus, va tie 6-7 periodai išsiplės ten po kelis mėnesius bus ir jau tada bus, galimybė, kada rakų keliaus per vandenį, tada jau mes turėsim galimybę jau iš tikrųjų ten kažką padaryti, išgyventi. Va tik tai tiek, kad atsimenu, rakų keliauja atbulin. Tai viskas vyks atbulinė tvarka. Pirma užduotis mūsų buvo priimti Dievo valią. Ar ne? Pirma tokia užduotis. Tai šitam rakų periode tai bus paskutinė. Po visų nuotykių galiausiai bus priimti Dievo valią. Taip? Tai va, tai mes trumpai apžvelgsime, aš surašysiu datas, kas kada čia nusimato. Tai mes imsime jau tas rakų datas, tas didelius periodus ir suprantame, kad Žemė, mes savo praktikas dabar baigsim rugpjūčio 22. Tai dar mes nežinom, iki rugpjūčio 22 dar daug visko bus, ar ne, bet mes iš karto apibūdinsim, o paskui per šias dienas stebėsim, kas ten buvo. Tai va dabar pirmiausia šių metų, rašau, 2026, 7.25 jau rakų įėjo į vandenį ir jau prasidėjo tai, ko mes dar nepatyrėm pagal Žemę, bet jau tam didžiajam cikle jau tai vyksta. Bet kadangi tai vyks iki lapkričio, tai nieko baisaus. Mes dabar biškelį, tai šitas periodas truks iki lapkričio 23. Va, tai dabar mes tai išgyvensime tą trumpąjį perioduką, mes jį pamatysim nuo rugpjūčio 17 iki 22, irgi aš grupėje įdėsiu tą tokį priminimą, kad stebėkim šitą temą. Tai o kokia čia bus tema? Čia bus 30 vartai pagal Human Design sistemą, 30 vartai,
tai apie juos daugiau Martynas papasakos, nes aš čia nesu specialistė, tai taip esmė Martynai. Ko tikėtis mums vat, iš šito periodo, kai aktyvuosis 30 vartai? 30 vartai yra emociniam centre, jeigu atsimenat, 64 vartai turi įvairias tas savybės, mes jas dažnai vadinam energetinė mechanika, kad mūsų gyvenimas susideda iš tam tikrų veiksmų ir šiuo atveju šie 30 vartai yra apie išgyvenimo troškimą. Kai aktyvuos šios vartus, padidės tas noras naujų patirčių. Ir kaip tos patirtis prasideda, tarkim, pamatom kažkas gražiau kelioniai ir pamatom kažkokius vaizdus ir atrodo, kaip gražu, aš irgi noriu ne tik pamatyti tai, bet ir patirti. Ir, pavyzdžiui, gal kažkokį receptą pamato kažkas skanų daro ir aš noriu irgi tai išgyventi per save, patirti. Ir 30 suaktyvino būtent tai naujų patirčių išgyvenimas, patirti, ne tik matyti, kaip kiti to daro, bet ir pačiam. Tai 30 vartai, va čia yra tas emocinis centras, arba manipūra būtų pagal čakrų sistemą, tai emocijos, 30 vartai, kurie rodo į šaknies centrą. Gal čia dar toks būna pavojus tais lūkesčiais, kad ta patirtis būtent tokia turi būti. Jeigu aš tam išbandysiu naują patiekalą, jis būtinai bus skanus. Jeigu tą kelionę susiplanuosiu, būtinai viskas taip turi būti. Bet dažniausiai ne viskas taip pat būna. Ir tas prisirišimas iš ankstinis, kad kokia ta patirtis turi būti, gali kartais nuvilti. Gali baigtis taip, kaip vakar baigėsi. Tai va, tai čia mes jau esame tame, jau tai vyksta iki lapkričio, ar ne, mes turim kažkokių norų patirti nuotykių, bet neaišku, kaip čia kas. Tai dar rugpjūčio 17-22 dar mes stipriau tą pajausim, išgyvensim. Tai va, tai, aš nerašysiu tada, padiktuosiu datas, o paskui aš atsiųsiu jums raštu, turėsite datas, jeigu kažko neužsirašysit, nebijokite. Tai va, tai toliau, jau nuo lapkričio 23 dienos iki 2027 metų balandžio 7 mes turėsime 49 vartus ir tai mes išgyvensime dabar rugpjūčio 11-17 dienomis galėsim pasitikrinti. Tai va, tai 49 principų vartai. Šiaip kem 9 principų ir revoliucijų vartai. Ir kaip tai atsispindi gyvenime. Tai gali būti tarp dviejų žmonių santuoka, kad jie sutarė būti kartu, nes jiems sutarė dėl tam tikrų principų, taisyklių, dėl ko jie nori būti kartu. Arba šita vieta, kur mes leidžiame, Vaido vila, irgi turi tam tikras taisyklės. Ir mums užduoda tam tikras taisyklės. Jeigu mes susitarėm ir tie principai sutampa, mes sudarom kažkokią sutartį, kuri abiem naudinga. Bet tie vartai yra emociniam centre. Ir tie mūsų įsitikinimai ir sutartis dažnai keičiasi nuo mūsų emocijų. Bet tarkim, jeigu pora gerai sutarė, bet netyčia susibarė dėl kažko, atėjo kitokią emociją ir iškart nori rinktis gal kažkokio kito sprendimo. Gal čia ne tas žmogus, nes nebesutampa mūsų nuomonės ir panašiai. Tai šitas tranzitas stipriai įtakos tą. Visi santykiai, visi susitarimai, tarp įmonės darbuotojų, versluose, santykiuose gali tą sukurti.
permastyti tos principus, arba kažkas gali norėti išmušti iš vėžių ir tada svarbu suprasti iš tikrųjų, ar tuos principus, ar reikia tą sutartį griauti, ar tai reikia iš tikrųjų, tai momentas, kur laikas patikrins, kas tikra ir kas ne. Bet nesielgti būtų rekomendacija iš emocijų, ne? Ar vadovautis emocijų? Vis tiek viduje tau turi tas susitarimas, tik, pavyzdžiui, mes su šitą vietą susitarėm, mums labai patinka šitą vietą. Ir jeigu paklausčiau savininkės, kad mes čia dalyvavome, patinka, jeigu mes kaip sutarėm, mes emociją jaučiam, ji yra gerai ir mums kaip ir nieko nereikia keisti. Kaip vakar situacijoje, ir ne, mums tinka, vienam žmogui netinka. Tai tada arba mes turim nutraukti sutartį, arba turim kažkokio kompromiso. Jo, čia iš tikrųjų to principo pažeidimas, kad yra tvarka, aš noriu naujos tvarkos, bet čia iš tikrųjų ne iš vidinio pajautimo atėjo, tiesiog, kad aš noriu sukurti naują sistemą. Čia ne kūnas dalyvauja, o protas, o proto kūrimas. Gerai, toliau bus periodas 27 metai balandžio 7 ir iki 27 metų birželio 4. Tai bus 13 klausytojo vartai, kokiam čia centre? G centre, ne? 13 čia bus. Ir dabar mes tai išgyvensime nuo rugpjūčio 6 iki 11. Tai čia jau artėja po seminaro, jau turėsime. Tai ko tikėtis iš tų 13 vartų? Jo, kas žiūrėjo savo asmeninius dizainus, kad jeigu turite 13 vartus, kaip energetiniai mechanikoje, tai veikia. 13 yra istorijų klausimasis, pletkų girdėjimas ir žmonės sako, kad pas manęs ateina visi ir pasakoja įvairiausias istorijas. Ir aš nežinau, ką su tuo daryti. Jeigu žmogus turi savo asmeniniam dizaine 13 vartus, tai reiškia, kad jo dizainas turi tą savybę girdėti kitus ir iš to, ar tai būtų kažkokie gandai ar įdomi informacija, ją suvirškinti ir iš to kažkoks pamokymas, supratimas, ko nedaryti. O kas neturi, tai šitas tranzitas visiems sustiprins tą jausmą, kad visi vis daugiau kažką pasakos vieni apie kitus, gražius ar negražius dalykus, tiesiog istorijos, gandai ir tas, kas turi savo dizainą, jiems svarbu permąstyti, kad tai yra mano savybė, tai reiškia, aš pritraukiu natūraliai tą ir man su tuo reikia kažką daryti. Jeigu aš girdžiu kalbą nesąmonės arba reiškia, kad aš kažką galiu su tuo padaryti, kad mes kažko, gal taip reikėtų nedaryti, bet iš to, ką žmonės pasakoja. Tai girdėti kitų žmonių istoriją nereikia ignoruoti to. Tai reiškia, kad tu turi savybę tą ateinančią informaciją transformuoti kažkokį pamokymą. Tai tau svarbu. Tie, kurie neturi, reikia atpažinti ir nesileisti. Tai jeigu įskatinti ir neįtraukti. O kas turi, tai reiškia... Nes po seminaro pliotkų bus. Tai žiūrėkit, įsitraukti ar ne? Ir paskui pliotkų bus kitais metais nuo balandžio iki birželio. Aš dar galiu paklausti, jeigu žmogus turi 13 vartus, jis turi klausyti apie ką, o jeigu neturi? Neįsitraukti. Nes labai lengvai... Iš tikrųjų jo atpažinti, jeigu tau tai įdomina ir kažkuom užkabina ir tu iš kažko, gali pasimokyti. Jo, tada gali klausytis, jeigu ne ir nereikėtų. Tiesiog nereikia eikvoti energijos. O kurie kvadratai tas tylikas yra? Tam geltoną. Va čia, rodžiu. G centras tai yra tos tikrosios savasties, ar ne, centras, kas aš esu. Gerai, toliau kitas periodas, jau dabar mes esame tam mažajam ir stebime, kas vyksta, tai jau rimtai bus 27 metų birželio 4 iki
spalio 25. Iki spalio 25. Čia bus 19 poreikių vartai ir dabar mes vat, nuo Liepos 31 iki rugpjūčio 5 turim va šitą perioduką. Tai buvo ta užduotis, aš tai pavadinau, čia ne pagal human dizaino sistemą, bet sakiau, kaip lygtai, ne, tas sūnus paklydėlis, kuris kažkur buvo ir grįžta ten, kur yra gera, kur yra saugu, kur yra maisto, gerai miegoti, va čia gera. Tai vat Martynas gal plačiau kažką pasakys, nes čia poreikių vartai 19, o jau čia šaknies centre, tai va čia. Ir jie žiūri į emocinį centrą. Jo, gyvenime tas poreikių jautrumo vartai galim pastebėti kaip šeimininkė, kuri stebi, kad nieko netrūksta, kad mūsų poreikiai visų būtų patenkinti. Bet principai, kiek mumis rūpinsis, bet jeigu jungiasi tais kem 9 aukščiau, tiek kiek yra sutarta šios vietos savininkų. Ir tas poreikių tranzitas sustiprins visų jautresnis poreikių padidėjimas savo ir kitų. Tai jeigu kažką nori daryti, visada svarbu atsižvelgti į savo, kiek tai sutampa mano ir su mano artimos aplinkos, nes tai yra bendruomenės vartai. Jeigu mano norai, poreikiai sutampa su šeimos nariais, nesikerta ir galim mes kažkokį bendrą dalyką nuveikti, tada gerai. Jeigu keliai įsiskiria, tai jie gali įsiskirti, bet svarbu, kad kitų žmonių poreikiai irgi būtų patenkinti. Tai viskas čia tokius. Bet čia labai gerai ta ledų istorija, ar ne? Veneros grupė jaučia karštą, kaip norėtumėm ledų, o gal ir kiti nori. Kiti irgi norėtų. Ir padarom, visiems bus gerai, ne? Toks. Tai va čia, žodžiu, kolektyvinis toks reikalas, kad mano poreikiai ir kitų. Kaip tas sūnus paklydėlis, kada grįžta pas tėvą ir va tėvas visiems šventę daro, čia va visus maitina, džiaugiasi, ar ne, va visiems gerai matau. Tai ir toliau mes turėjome va dabar nuo Liepos 25 iki 30, nes prieš tai turėjome tą temą, kad va, išėjo jaunikaitis į pasaulį laimės ieškoti. Tai va didysis periodas tai bus nuo 27 metų spalio 25 dienos iki 2028 metų vasario 26. Tai čia 41 fantazijų vartai, tai yra šaknies centre, 41 irgi žiūri į emocinį centrą. Tai va, tai ką plačiau apie tą fantazijų vartus? Jo, šie vartai yra šaknies centre, tai yra fantazijų vartai, kad sustiprės noras įgyvendinti savo fantazijas ir norus. Ir šiaip pagal HD nauji metai prasideda būtent, kai Saulė eina į 41 vartus. Jeigu visą tą genetinį kodą žiūrint į tos 64 kodonus, tai 41 yra pradėjimo kodonas, kuris pradeda organizmą pradžią. Jeigu trumpai. Šie vartai labai svarbus, nes tai yra visko pradžia. Ir iš tikrųjų visi galvoje turim įvairiausių fantazijų ir yra du dalykai. Kad ne visos jos bus įgyvendintos ir kitas dalykas, kad ne visas jas reikia įgyvendinti. Bet reikia iš tikrųjų atpažinti, kad aš tą fantaziją, tą savo troškimą noriu gyvendinti iš širdies. Tai yra tikras, o jų viduj tų fantazijų norų yra iš tikrųjų daugiau. Ir šiaip apie šios vardus dabar ten sėdi dar Plutonas.
ir trečioji linija ten sėdi ilgą laiką ir ta trečia linija pasakoja, kad yra labai didelis masinis resursų išnaudojimas. Žinot, kur dabar daugiausiai pinigų ir resursų yra išnaudojama? Yra dar vienas dalykas, kur dirbtinis intelektas. Tai jo, ir yra tiek šiuo dalyku yra taip tikima ir jam yra dedamas labai dideli resursai, kai iškraustomi žmonės iš savo gyvenviečių, kad galėtų statyti naujus duomenų centrus, naudojama daug vandens, gėlo, visiems tam dalykam, būtent, kad yra tikima tuo, kur tas dalykas nuves. Ir čia šitas kaip Plutonas patiria toje vietoje labai tą situaciją sustiprina. Ir šita fantazija, ta vizija, to troškimų yra labai tikima, nes tikima, kad jis padarys didžiausią pokytį istorijai. Vienas didžiausių laikomas pramonės revoliucija, kai buvo. O kalbant apie šitą idėją, troškimą įgyvendinti, manoma, kad jis bus 10 kartų didesnis ir 10 kartų greitesnis. Jeigu gali suprasti, ką tai reiškia. Ir aš, pavyzdžiui, visi susipažinę su dirbtiniu intelektu ir kad yra chatas, kad galima su juo susirašinėti. Šitas dalykas buvo naujovė, tarkim, prieš 2 metus, prieš 3, o šiais metais, kas žino, kad šiais metais yra dirbtinio intelekto agentiniai metai. Žinot, kas yra dirbtinio intelekto agentas? Nežinau. Jo, šita fantazija, tokia didelė vandenis įtakos, bet ten tupi ir Plutonas. Čia yra tokia tikrai bombinė situacija, kurią turim ir iš tikrųjų įdomu, kad galim tą liudyti. Bet kaip ir minėjau, ką tie vartai pasakoja, kad ne visus svajonės turi būti įgyvendintos ir ne visus išsipildys taip, kaip mes įsivaizduojame. Tai šito troškimo, šitos fantazijos įsipildymo keliai gali būti ne vienas. Gali būti gražus, gali būti ne visai gražus. Tai jo, per tą vandenį tai čia labai kursuos daug visko, ne? Nes aišku, čia ir Saulė praeis 2 kartus netgi, čia praeis juodas mėnulis, bus momentas, ar ne, 9 mėnesiai. Žodžiu, mes tas temas turim įsidėmėti ir, ar suseksim protu ar nesuseksim, bet atpažinti, kad kažkas trigerina tose temose. Kažkas dar kažką norėjo klausti? O Plutonas pats Plutonas, tai simbolizuoja tą dirbtinį intelektą ar iškraustimą iš namų tų žmonių? Vandenis daugiau, ar ne, tą intelektą, bet kiek yra resurso, ar ne? Kad iš tiesų ežerai naudojami, kad vėsinti tuos visus aparatus, kurie tą dirbtinį intelektą palaiko. Pavyzdžiui, Apie kriptovaliutą, kad anksčiau, irgi su Plutonu galima susiję tas kasimas, vadinamas, ir aš savo bendradarbį žinau, ten garažą mašiną, ten tos tomus kasą. Mes irgi turėjom čia tokį daikčiuką, kasė Martynas, tai žiemą irgi ten garažą paliko, tai su šortais po garažą žiemą. Aš žinau, kad kriptovaliuta pradėjo tas Plutonas, pinigai. Plutonas labai lėtai juda iš tikrųjų, kad jis ten... Tai žodžiu, vyksta procesai, tik nežinodami mes nesuprantam. O kada žinom dėsnį, va čia ir yra, mesgi ne veltui šitam seminarį ir kalbam apie tuos 3 lygmenis. Pirmam lygmenį tu matai, kad kažkas vyksta, kažkas darosi, bet tu nebum, nesupranti kodėl, kad, vyksta. Supranti, kad galbūt čia atsitiktinai atsirado viskas, ar ne? Bet kada tu pažiūri į sistemą, tu matai, kad sistema rodo, kad
Tai vyksta, tai bus nuo tada iki tada, paskui bus kiti procesai. Bet antram tam lygmenį mokytojas, mokinys. Mes ir mokomės suprasti, o kas čia vyksta, kaip čia veikia, yra kažkokie dėsniai, kaip čia viską paaiškinti. Ne? Ir tada jau mes tame, kaip žuvis vandenį, va tada į trečią lygmenį išeinam. Tiesiog jau aš pats spinduliuoju, kuriu pasaulį. Ne? Tai va. Tai ir paskutinis, va, kaip sakiau, etapas bus va, tas priimti Dievo valią. Tai čia jau mes tą išgyvenom nuo Liepos 19 iki 25, tai buvo tas pirmas namų darbas ir tą mes pačiam gale išgyvensime, tai jau bus 28 metų vasario 26 ir iki 28 metų balandžio 27 dienos. Tai čia bus 60-ieji vartai, priėmimo vartai, šaknies centre, pačiam dugne. Ir matot, žiūri į sakralinį centrą ir įdomu, kad vandenio vartai visi yra šaknies, emocinis, tik vienas va pakilo aukštyn į šitą centrą, bet viskas baziniai dalykai. Ir ką mes apie tos priėmimo vartus 60 galim pasakyti? Jo, 60 duoda tokį impulsą, kad aš turiu daryti kitaip. Savyje gal atpažįstat, tokių savybių, kai kažkas prašo kažko padaryti, gal iš vaikų dažniau pastebit, suaugę gal išmokę prisitaikyti ar lankstesni, kad daryti priešingai. Jeigu reikia daryti vienaip, bet aš negaliu, aš priešinuosi ir darau priešingai. Tai 60 užduoda tokį pulsą daryti priešingai arba kitaip. O reikia mokėti. Jo, ir tai reiškia, kad yra galimybė atnešti kažkokią inovaciją, naujovę, bet tas priėmimas yra, kad ne kiekviena akimirka bus tobula ir, ji tobula, bet nebus visada viskas skirtingai ir nauja, vis tiek kažkas kartuosi. Ir priėmimas to moko, nes kas turi pavyzdžiui. Sako, tokie geri namų darbai atsiduoti Dievo valiai, va čia kelionės, bus čia va taip ir staiga kas ten jai akis ištino. Atrodo, kaip ir tu turi priimti tai, nes kitaip nebus, prisitaikyti. Viskas pakoreguoja. O jeigu yra visas kanalas prieš 60, keičia kažką tai? Jo, tai stipri savybė daryti kitaip. Arba ateiti ir įnešti visą laiką kažkokį chaosą. Vienintelė moteris, kuri gyvena pereinamam kambarį su neaišku kokiais vyrais, kurie ten knarkia, burzgia. A jinai sako, man gerai, aš nieko nedirbu. Niekas nenorėtų jos vietoje gyventi, visi eina ir žiūri, kaip jinai taip gali. Dėl to čia iš tikrųjų aš ir sesė, mes turim 60, mes per šitą, mes likusias, ne? Ir tos inovacijos. Ir mano mama, aš jaučiu galvą, taip sakydavau, bet aš nuo vaikystės girdėjau, tu niekada negali kaip normalus vaikas, amžinai viską atvirkščiai. Ir tu galvoji, čia programai ir man įdėgė. Ir tik atrodo, dabar supratau, kad, nieks nieko nedėgė, aš tiesiog tokia esu. Tai tokie, kad suprastumėm, kodėl mes darom tokius namų darbus, tai yra kaip per stoliarą pasitikrinti, biškiuką kaip į veidrodėlį pasižiūrėti, kas čia matosi, o paskui jau bus rimčiau.